Galimybių paso koncepciją vyriausybė palaikymą išsakė praėjusią savaitę ir dabar vyksta techniniai pasirengimo darbai tiek programavimo, tiek testavimo apimčių didinimo. Nes galimybių paso bus trys komponentai – informacija apie vakcinaciją, informacija apie imuniteto įgyjimą persirgus ir kad išpildytume lygiateisiškumo būtent elementą, turi būti galimybė testuotis žmogui, kuris nori pasinaudoti šiuo pasu. Tai iš esmės ir vyriausybėje yra palanki pozicija ir vieninga, tiesą sakant, galimybių paso idėjai. Kas yra labai svarbu, tai padėti savivaldybėms ir padėti sveikatos ministerijai ir sudaryti galimybės išplėsti testavimo pajėgumus, nes savivaldybės šiandien ir vakcinuoja, ir daro testavimą simptominį, dėl to mums reikia atsakyti į techninius kai kurios klausimus ir būtent savivalda ir sveikatos institucijos tai turi padaryti. Galimybių pasas yra svarbus ypatingai renginių industrijai, nes didesni renginiai galės atsidaryti su jo pagalba. Asmeniniams šventėms, kuriuose dirba daugybė žmonių ir fotografai, ir floristai, ir renginių vedėjai, ir kiti. Na ir tai nėra naujiena, Danijoje puikiai veikia. Tai dirbame ties tuo, o šiaip Seimo nariai ir bendrai žmonės gali turėti įvairių nuomonių, jas sveikiname ir jų klausomės.